I would make it this far. They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got him picking up the pieces. Сегодня, ну, пирка мщита нащина. Три сделаешь, что они и... Эх, Трам. Вальдемара Трава Стузялова. Это Симпсон. И Вишкас Высокий. Remember asking you a goddamn thing. Žodžiu, turėsim ką veikt. Įdomi dirba, ar ne? Negali būt motoras. Bet po to dingsta. Nu, sakau, tada negali būt motoras. Nu, žiūrėsim, kuriuo žiūrėsim. Nu, bled, jis nėra pastovus, nu, gal ne variklis, nu, aš tikiu, aš žiauri, nes, nu, pastovus turėtų būti garsas. Kas? Šitą dabar. Jo, jo. Nu, atvykom į garažo vietą, nukrovimas. Va, Valdemaro numeris, jeigu reikia pavežti, skambinkit. Mašinas nepametėm, viskas tvarkingai. Yeah, I gotta keep it trendy on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go, down the rabbit hole. Got a couple carrots around my neck. Self-respect, when you out of line, you put yourself in check. They don't hear me, they don't hear me though. It's like we're going round and round and round like the merry-go. Stand for truth, I'm fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause it's the company you kick. Stay woke, please don't get caught slick. End up sowing what you rig. Know your worth, and don't sell cheap. The ghost is inside of me, can't take it out of me. No matter where I've been, it's about where I'm meant to be. I be shining perfect timing, check your watch, watch, watch. And I know who I am, I am no longer lost. I got tired of walking around with a mask on, smiling but my heart singing sad songs. Yeah, I was living for myself, I was dead wrong till I got the call, no self. Tai va, taip šiandien ir baigiam dieną, nupirkom dar vieną mašiną ir pastatėm ir jo, kipsim į darbus kitą dieną. I got tired of walking around with a mask on, smiling but my heart singing sad songs. Yeah, I was living for myself. Sveiki, sveiki, sveiki. Naują savaitę pradedam sergant biškį, bet kadangi naują mašiną pirkom, tai nėra laiko, tai varom toliau pūsti. Sekundų suplaut mašiną iš varos brolių ir važiuosim pasimdėjus. Po vakarykštės orų permainų, kitos, ką žinom, ten visko buvo, saulė, pūga, lietus vakar. 5 minutes. Dabar keista netgi matyti, kad saulė šviečia, bet man... In 600 meters, turn right onto the ramp. Akimės toks, tai man belekai akis degina. Tai... Kaip nors, kaip nors. Žodžiu, svarbu geras oras. Gera nuotaika, sveikata 50-50, bet kas tvarkys. Tai va, mašina švari, leikam toliau. Pasaka, ne orelis, jeez. Jau pavasaris, tik kad pilnas sniego dar. Aparatas, bent teiga. Vieną dieną paimsiu, manau. Nu, atvažiavo Dėjus, paliks Emkė. Aš nevažiuosim į garažą. Ne kažką jaučiuosiu. Bus smagu. Dėjus nuėjo kavos, o aš. Kembam į darbus. Ardysiu lubas, nes nupirkau audinį. Alkantaros pertraukti, čia biškį betvarkė, bet čia dar nieko visos. Alkantarą nupirkau. Tokį.
nefumau daug, tai tiesiog apsidirbau, viską padariau, ką dabar reikėjo ir ką galėjau, tai išėmiau lubas ir visą apdylą. Tai buvo man labai baisus medžių, aptrauksim viską plėvelę ir lubas Alcantara. Tai ką, einam dabar tvarkyt lubas, nes perlūžusios. Iki jis anaudė į Alcantara, kad man buvo atrodyt. Šiandien tiek darbų. Oi, ne kažkai jaučiuos. Bet reikia dirbti. Reikia. Put together like extra efforts, that's how I'm living. And these pretenders, they so pretentious. I hope they understand I'm seeing through it. I speak a fluent, I never do it. And now the DMs, they be popping. Every single time they dropping now. Bunch of boys on the gram, I swear. You need a man with no Peter Pan. Nusileidu viską į apačią. Tai dabar plėšim seną audinį, kuris nelabai lengvai plėšis, nes nesenai klijuotas. Ir reikės tada klijuoti šitas lubas, nes buvo perlaužtos jos prie stoklangio įmant lauk. Ir jokis klijuosiu, sutvarkysiu, kad nebūtų jokių nesąmonimų, kaip grovelis čia. Aš yra grovelis nuo lūžimo, tai kai tą sutvarkysiu, tada bus galima klijuoti naujas. It's the heart of the cuffing season, you know. It's cold outside, why don't you just come in? I got you, you know. Forget them boys. Nulupau, tai čia yra lūžė. Kažkaip reiks gebėti čia dar netgi. Čia kampiukai yra viši pavargi, šitas labiau yra vanlūžės. Reiks klijuoti. Čia yra per lūžę įmant lauk. Tai nežinau, kaip taip ėmė lauk, nes man tai, nu nežinau, aš radau tokį kampą, kad išsijama, nelūžtant. Čia va per lūžę. Reikės klijuoti. Ir čia va. Tai žodžiu, sutvarkysim, bus ledas tvirtai, gražiai. Ir jo, bus super. Dabar tai pradžiai noriu seną paroloną naudinį nusiimti su dratiniu šepečiu arba dratiniu antgaliu ant suktuką, žiūrėsiu kaip geriau. Jis vienu kartu su kitu geriau eina. Ant suktuką reikia nepersistengti, nes gali keurai pravaryti. Jeigu patys darysit kada nors, tai atsargiai. Toliau einu dirbti. Darbo dar bele kiek. Čia viso principo nefilmuosiu, nes čia tiesiog laiko išimas, bet tipo kaip čia va švaru. Jo, matau, kad čia, kadangi šviežiai užkliuota, tai aš su šituo nesižaisiu, dėsiu man galint suktuką ir važiuojam. Esu lavonas, bet reikia dirbti. Važiuojam į garažą, vakar neišėjo nieko patikrinti su motoru, nes neturėjom šito daiktų. Čia 12 kampę galvutę žvakiam atsukti. Pirmą kartą matau tokį bairį. Tai Viltė neleido man vairuoti, nes aš esu sergantis lavonas, aklas beveik. Tai veža mane toliau į garažą knystis, dar modė turėtų prilėkti kažką papazarinti. Tai jo, varom toliau knystis prie to lavono. Šiaip šiandien kompresiją patikrinti norim, nes kompą jungia, tai antrą cilindrą rodo dėti, tai įdomu. Ar labai užšoko man bairių, ar nelabai. Nu, ar paėjau, ar nepaėjau šiandien. Oh my god, paėjau seniai. Paėjau, oh shit, labai, labai negerai. Labai negerai. Pirmas bandymas, matuos kompresiją, žvakės visos juodos. Tai gerų žinių nelaukiu. Žodžiu, nubandyk.
Taip, tai buvo nuėmę dangtelį, suko motorą su raktu apačioj. Labai sunkiai sukasi. Tai nusprendėm, kad geriau keičiam variklį. Tai dabar atvariau nusardyti visą priekį, nes vis tiek reikės jį pervest galus visus, nes nelabai gražiai sueina. Tai jo, ardysios visą priekį, kad būtų patogiau išimt variklį. Tai jo, tai aš žinau, tokie šiandienos planai. Tai jo, naujas variklis jau, kiek žinau, surinkimo progrese. Tai jo. Put together like extra efforts, that's how I'm living. And these battalions, they so pretentious. I hope they understand, I'm seeing through it. I speak a flowing, I never do it. And now the DMs, they be popping. Išėjau pasidarbaut, tik atrodo, kad daug padariau, bet išėjau tik lampas ir nuėmė giferį dar tik. Jo. Ai, nu dar oro filtras dėžiai išėjau. Jo, tai va, nesuardės, tai čia biškia atsargiai, po truputį viską žinot, taip kad neskubu baisiai. O dabar žiūriu, kad atjungsiu radiatorių, interkulerį ir galiu visą kreipti, nes kiek matau, kad čia taip plus minus, kad turi ruošti tiek laiko ir visas priekas pakti. Nes jau, nes manau, rytoj reikia šiandien, jo, reikia, nežiūrėjau, nežiūrėjau, šiandien reikia išsieni. Tai va, pasiėmėm CTP, elektrinį, kusiuką, jo, pirmą kartą važiuoju tik visą elektrinį taip pat. Tokį atstumą, tai visai smagu, ką žinau, šiaip važiuoja, iš tikrųjų nustabu. Kad kaip būtų pusiukas gazą paspaudyti, tai nesnaudžiu. Tai, o daugiau, tai ką žinau, lekiam dabar pasimt, vadinkim taip, kranu, iškelt motorą iš rakašių. Tai, kaip sankysim, sanimatėmės. Ir lėksim atgal išsimesti ir pasakyti šitą žvėrį atgal. Šiaip žiauriai baiką. Nu, tipo, viskas tvarkinga, švaru, ką žinau, tyliai važiuoja. Normaliai važiuoja. Gazą paspaudė, iš karto bejasi mašinas. Ką žinau, prikolas. O, gražus oras, super. Jau išvažiavau iš Rakašiaus. Gaila, kad užsiemęs buvo, tai negalėjau pakalbėti nieko. Tai greit įsimečiu tą kraną. Nežinau, iš tikrųjų, ar taip pat nesakyti nesvarbu. O, nes noriu šitą ubogą pastatyti greičiau, nes jau susikau 12 eurų, nors ne, tik atvažiavau greičiau sulakstyti ir bus ramu ir galima toliau darbuoti. Kaip pasakyti, pamiršęs, bet ašgi dirbdau su tokiais mikriukais. Kai dirbau Šiauliuose su baldais, nu taip, prie baldų su baldais, nežinau, kaip sakyti įsiminiu. Žodžiu, tai... Net buvau pamiršęs, kaip važiuot, kaip čia aukštai viską, smagu prisiminti iš tikrųjų. Aišku, nesmagu buvo dirbti, bet smagu prisiminti. Atpratęs nuo tokių transporto priemonių esu, tai visai smagiai. Ai, ir elektrinis čia variantas ir visada man kildavo klausimas, kaip greitai sušyla salonas, kad šiltą malonų sėdėt būtų. Tai iš karto. Kas nežinojat, sakau jum irgi šitą klausimą. Iš karto. Šiandien viškį daugiau darbų pasidarėm, tai joms rinkom priekį sudėjų. Kapotą nusijėmėm ir viską atjungiau nuo variklinio. Dabar kardaną atjunginėjau, duslintuvą atjungiau. Jo, kaip ir bus galima rytoj išlūt motorą. Šiaip galvau pasakiau. Bet viskas neskubam, darom ir viskas pasroviu ir eina. Tai viskas darbys. Nežinau, nefilmavau, nes nieko paisydomu. Man bent jau atrodo, nes esminių dalykai. Va šitą randį, suki, fiškį randį, atjungi ir viskas. Nieko žiūrėsiu. It's the heart of the coughing season, you know? It's cold outside, won't you just come in, I got you, you know, forget them boys. Thank you.
Nu, ką tik sulakščiau į autikų stotį, paimt kitą downpipe, nes ne tą užsisakėm, tai šiandien žmogus iškepė ir išsintė, ir dar šiandien gavom, tai apsikytėm. Tai dabar varu atgal vėl surinkinėti, kaip pakūrėm, viskas gerai atrodo. Ir jo, šiandien surinkinėsiu, kad kuo mažiau liktų rytoj domų šeimo, rytoj dar reikia pagalbos nupirkti pavarų dėžės, nes išplyšo kažkokį būdų, neįsivaizduoju kaip taip. Bet nemanau, kad mes čia pridirbom. Ir jo, naujas motoras kol kas gyvas, nenoriu prisičiulbėti, bet viskas veikia gerai kol kas. Jokių bairių, tepalo spaudimas, tai geras. Tai jo, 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 važiuojam toliau. Laksau čia, nespėjau net filmuot, laksau dirbu non-stop, tai sorry, kad toks biški tarpais update'as gaunasi, bet taip jau gaunasi dabar kol kas. Ta-da. Ta-da-da-da-da-da-da-da-da. Okei, okei, stik čia įdomi man kažkaip. Bet, nu, davai. Jūsų varikliukas, Lauri. Va. Pilna indeklo. Vis blėtisi, vo, sukasi, kurvo. Su mažo trišlė jo net normaliai nepasuksi. Jis net nesisuka. Trečias švaistiklis. Atsuki, pakeli, o ten nieko. Čia yra pasilikę indėklai. Ouch, baby. Very ouch. Oh, Jesus. Nauja diena. Have a good time. Enjoy life. Vakar darbavau sprevkės, daug padariau, bet jaučiasi šiandien nugarą lūštę, skandęs dantys. Bet jo, atvažiavom į senukus, reikia ilgasiregio, viržlių, plokštelės, akumuliatorių pritirti, nes rytoj treniruotę važiuojom, tai akumas palainas. Fkiai supirkt pagalbės, greičio dėžesnės, nuplyšusios kažkokiu būdu. Pakeisim į naujas originalus Ramforderius, nes negaunu kitokių. Ir rinkinėsiu iki pat galo ir šiandien gal biškinėngi ir pakurensim ir apkatą gal padarysim, žiūrėsim. Jo, ir šiandien dar krekšderį paruošti rytoj. Nieko ten daug nėra, bet vis tiek. Taip, einam. Nu, vieną paėmiau pagalbą. Važiuom antros. Dar paėmėm dalykėlių, kad čia subursim, šitą davė senukas kaip dovanų, tai labai gerai. Sako, va, šiukšlė mėtas pasakė. Dabar važiuojame kitą altą ir toliau renkam, kaip pavadino šitie irgi pardavėjai, drakonų rituliais. Jesus, ten nugara, fuck, nu. Srakinu. Skauda, skauda. Gerai, važiuojam drakonų rituliu ir toliau, dar vieną reikia. Šeštadienis ir vis tiek aš stoviu visada prie raudono ir čia yra Vilniaus gyvenimas fucking. Ir man diena visiškai negerėja, savijauta negerėja, nugarą skauda važiuoti, netgi darbą mašiną praskauti, nusiplautai pakeliui buvo reikalai, reikaliukai. Aš nežinau, kaip aš viską darysiu šiandien, nes mirtis, grinai mirtis. Rakina net išlipti iš mašinas ir vaikščioti, tai bus labai įdomi diena. Tai važiuom, jau prie modės esu, tai varysim pas modės. Ateina piktas dėdė. Eik, tu nori, nesusiplėšyk, sarkanzu. Da, nepakeitį stiklą. Nėra kur kalbį, da. Nėra kur pirkti. Nėra, ne? Čia ne tas lengvai pakeičiamas, ne? Ne, čia turėtų būti lengvai pakeičiamas. Na, jeigu glinui tipo... 16 metų yra integruotas. Aha. O čia turėtų išsakyti. Čia tiesiog ar ne. Iš to, kur pirkom, jis įsakė, tipo, kad 7 eurų keičia glinui. Bet jis jeigu jis... Žiūrėjau, ateisim į garažą, aš vėliau atlėksiu. Atlėksiu, ar ne? Šardysim.
Na gerai, nu sakau, man tik tepalą pamatau, reikia čia. Čia čia modi, jūnų, gangsta, na. Bahūra. Gerai, susimatysim, nes laiko nėra. Ir kasgi čia surinkta F-kė. Pagaliau, motoras naujas, perinktas visiškai. Vakar gavom variklį, dvapščiai nespėjau filmuoti, nes nu, viską bėgte greitai, viską darau, kad tik tai kuo greičiau viską pasidaryt. Tai jo medžiagas beveik nėra, reikalų daug buvo, bet jo, apie 10 valandą gavau variklį, 11 pradėjom grubiai jau dėt, gal 12, gal netgi iš tikrųjų, jo, nu, žodžiu nesmė. Ir, jeigu gerai atsimenu, apie 5 ar 4 jau buvom idėję, nes buvo niuansų nemažai ir jėgos trūkumo. Bet jau, viskas gerai, sudėjom, pajungiau viską vakar iki pat, ten gal netgi 2 garaže knisausi, viską padariau. Šiandien atvariau damušiau viską pajungt, ko vakar nepadariau. Tai jo, suvest kampus bus reikalų, nes... Čia labai baisi viskas čia susidėjo, bet čia kol kas viskas laikinai. Čia va ne vienodai tarpas, ten negražiai suėjim. Nu žodžiu, čia bus reikalų. Tai dabar tiesiog viskas sudėjau, kad nuvažiuotų, jau pravažiavom, protestavom, tepalus lėgis viskas gerai. Yra niuansas, kad truputį lyg ir detonuot nori, lyg ir biški nedirba. Bet toks labai labai smulkus apsukų šokinėjimas, toks įdomiai. Važiuojant viskas gerai, jis ant laisvų stovint, tai pabandysim gal purkštukus pakeitalioti kitus, babinas pakeist, žvakės pasitikrinatiski, nes, nu, naujai, viskas. Žinoma, įdėtas downpipe'as dabar, tai reikia išprogramuoti, priprogramuoti, ten, nu, žodžiu, kompą dabar paimti iš tikrųjų labiausiai. Tai jo, čia surinkau šitą mašiną. Už manęs laukia kita, nes rytoj drifto treniruoti. O prie šitos mašinos yra irgi biški reikalų. Dabar yra apie 8-9 valandas, tai aš dar čia žaidžiuos. Ką reikia pasidaryti, tai naują akumuliatorių, mažesnis jisai, tai už keleivą sėdynės tvirtinsiu, nebe čia kažkur stovėjo jisai, ne pačioj bagažiniai, bet ant tilto grubiai. Tai per keliu biškį svorio centrą, kad būtų, ir ko žemiau. Tai kas dar, reikia jį persitvirtinti, aišku, silkas reikys, ten panašiai. Nu, biškį subursiu, bet nu, laikys tvirtai, viskas gerai, prisuksiu, žodžiu. Ir bus dėžiai įdėtas tokio, o čia toj dėžiai bus įdėtas. Tai va, kas dar jai likę padaryti, apart išvaizdos, tai... Rytojui beveik nieko. Su vėla tiesiog reikia diržų sagtis, kurios tvirtinės prie kėbulo surišti, kad jos nesisektų. To nebuvau pasidaręs, paskutinę maciurį, kai dalyvau, man sakė pasidaryti. Tai aš galvau, kad, nu, kas čia tokio? Bet kai klibinau diržą, kad man prieit prie sėdinės prisisukti keleivą, nes buvau va, išėmęs iš čia, tai jinai man atsisegė pati, tai aš dabar suprantu, kodėl reikia tos vėlikės ir tikrai nebepykstu, kad man kniso protą ir suprantu dabar pilnai dėl ko reikia. Nes tą vėlikę prakišus, o tai galiu parodyti iš tikrųjų. Vat, va, apie šitą vėlą kalbu, vat, va šitą. Šį yra tokia skilutė, va, pro ją prasikiši ir... susukį vėlikę ir tada suktis neatsisako nieko. Tai va, čia reikia aišku visą šiuklės, viską išsimest, biškį prasivalyti saloną. Šiaip jau pasilgu šitos mašinos, prisikliuoti valubas dar biškį. Vat, nu, tokie, lengvi. Lengvi darbelį prie jos. Nieko daug nereikia, tik tai truputėlį pasisarkyti. Daugiau viskas ledas. Gazuoja, važiuoja pati, tai no problem. Truputį palsėsiu, nes šiandien vėl nuo 10 gal ryto garaže, o jau 9 gubi. Tai pavargau jau, aš realiai jau gyvenu. I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me, my attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset.
I had to put all their egos in check. I want the money, the power, respect. And I heard you know so-and-so, you're not a threat. Cause I really know so-and-so, they like my family. So they gon' pretend that they cool to their